Graži, palėvinė ant kalno, graži, lik nuotaka balta, toliai matos, lik ant delno, levens mylingai apsupta. Graži į man, lik rožė žiedas, puikiam pavasario darže, čia man ir paukščiai, rodos gėda, gražiau kaip rojaus šalyje. Palėvinė, miestelis Kupiškio rajone, dešiniajame Levens krante, Levens kraštovaizdžio draustinėje. Seniūnijos centras – tai vienas iš pačių mažiausių Lietuvos miestelių, tačiau pagarsėja Švento Dominiko ir Švento Jono atlaidais. Čia stovi Švento Dominiko bažnyčia, pastatyta 1676 metais. Išlikęs buvęs Dominikonų vienuolynas, pastatytas 1776 metais. Nuo 2000 metų Palėvinėje kasmet vyksta sakralinės muzikos ir teatrų festivaliai. Graži ir jo sena bažnyčia, su tyliai plaukia malda, į liūną širdį lyg ir apnyčia, užlėja nuostabė šviesa, gražiai į savo panoramą, su mielo lėvenio krantais, to jau pripildo į neramę, krūtinę dangiškais jausmais. Apie bažnyčios ir vienuolyno pastatymą yra išlikęs toks padavimas. Karas su švedais metu, Ukmergės žemės vietos teisėjas Mykolas Atlaniskis Počebutas persekiojama švedų pasislėpęs krūmuose, o mes Nariūnų mokyklos kraštotyrininkai matytume kaimyninio Bovėnų kaimo kapinaičių koplyčioje ant Levens upės kranto, slėdamasis maldavęs dievo pagalbas ir pažadėjęs, jeigu išsigelbės, štai vietoje pastatyti bažnyčią. Kai karai baigėsi 1676 metais, Mykolas Atlaniskis Počebutas pastatė koplyčią, o vėliau ji buvo praplėsta ir tapo bažnyčia. Ją pastatė garsus Počebutas, kunigaikštis brangios Lietuvos, ten kur sesės dabar sėja rūtas, pirma augo miškai per ribos. Čia gyveno balti dominikonai, mokė žmonės tikybos tiesų, ir tai liaudžiai, kurias lėgė ponai, skleidė daugel šviesos spindulių. Bet paskiau, kai valdžia sužinojo, kad jie rėmė valstiečius maištė, tai visus juos iš čia išvežiojo, patalpino šaltam Sibire. 1673 metų Vilkomirsko dabartinė Ukmergė žemės knygose randame įrašą, kad prieš mirtį Laurynas Mykolas Atlaniskis Počebutas Vilkomirsko teisėjas savo turtą Palėvinę ant kalno Levens upės pradėtą dovanoja amžinai ir prie bažnyčios inkorporuoja 12 dominikonų ir dar prideda pinigų vienuolyno įsikūrimui. Šiame testamente jis surašė, kiek turi vienuolį už jas sielą melstis, laikyti mišių ir kalbėti poterių, dengti žvakių per kokias šventes. Būdamas toli nuo didelių miestelių, Palėvinės vienuolynas buvo mūsų krašto švietimo ir kultūros židinys. Jame buvo didelė biblioteka, veikia mokykla, kurios pirmoje klasė manoma baigė garsus architektas Laurynas Tuoka Gucevičius. Prie vienuolyno Tolėje glaudėsi prieglauda varguoliams nuo 1798 metų šiame vienuolyne vykdavo teologijos ir retorikos studijos, o nuo 1811 metų filosofijos kursas perkeltas į Palėvinę iš Vilniaus universiteto. 1858 metais čia vyskupo Motiejaus Valančiaus rūpesčių užgimė visą Lietuvą apėmęs blaivystės sąjūdis. Apie tas jos skleidžiamas idėjas vyskupas Motiejus Valančius testamentyje Gromatoje rašė. Vienoj kelionį 1858 metuose aptariau įkvėpimą dvasės. Bet pasibaigus 1863-1864 metų sukilimui caro valdžia vienuolyną uždarė, apkaltinus vienuolius slaugius vienuolynę sukilimo dalyvius. Nuo to laiko šis šviesos žydinys gerokai prigesęs. Dabar jame įsikūrusi Palėvinės bendruomenė. Čia kasmet vyksta skralinio meno festivalis Sielos ilgesys. Po žemos sapno kelias pasaulis. Kelkis, kelkis, brangioji ir tu. Stok prie darbo, šviesti kaip saulė, imžydėti kaip rožė laukų. Ženkit saulė švieson sodžiai mūsų, karaliūnai ir vasalava, o tarpeikiai žiūrėkit, kad jūsų kraštą puoštų dorybė užra. Kilkit, broliai ir seseris, kilkit, iš norūnų rudylių plačių. Man svajonių gražių neapvilkit, nei siaurin, nei aukštadvarį tu. Nesiduokit pralenkti oniūnai, neužleiskit niekam jūs garbės, štai jūs vėjas girelė mutkūnai, su jumis ir žiogūnai dar spės. Na, bajoriškiai, marš prie lenktynių, konkuruokit su stirniškiais jūs, prisikelkit ir mažą zabelinę ir nustelkit kaimus didžius.
Kilkit, seseris, broliai pakilkit, iš buvėnų akmenių visi, dubliškiečiai taip pat nenutilkit, bet darbokite su viltimi. Stokit didžią krakščią iš letargą, te pavydim žvėris tada, o radžiūnai ir varniškai varga savo sielas numesk stiga. Šios kunigo Antano Valantino eilės rašytos 19 amžiaus viduryje kviečia keltis Palėvenės parapijos kaimus tautiniam atgimimui. Kaip tai tinka ir dabar? Palėvenė parapijos statusą gavo 1832 metais. Nuo to laiko miestelis augo gražėjo. Gražiausias Palėvenės apylinkių papuošalas yra Lėvens slėnis, prie kurio ir išsidėstė daugelis minėtų kaimų. Pačiame bažnytkaimyje 1923 metais, tai yra, po pirmojo pasaulinio karo buvo 17 sodybų ir net 116 gyventojų. Dabar yra netgi 34 sodybos ir tačiau 78 gyventojai. Prieš pasaulinius karus ir tarpukaryje Palėvenėje veikia pradžios mokykla, pašto agentūra, pieninė, spirito virykla. Šis miestelis išaugino ne vieną garsų žmogų. Visų pirma, tai visa Grakauskų šeima. Povilas Grakauskas, bažnyčios vargonininkas, chorvedys, režisierius, artistas, skaitovas, muzikantas, įvairių bažnyčių ir pasaulietinių draugijų narys ir remėjas. Už aktyvę šviečiamą į tautinę veiklą Povilą Grakauską nukankino NKVD 1941 metais Panevėžio cukraus fabrike. Jo veiklą tęsė sūnus, radio režisierius Vytautas ir dukra lituanistė pedagogė Birutė. Kita garsi giminė Elisonai, beje, švediškos kilmės giminė. Vilius Elisonas, tarpukario Lietuvos aviacijos majoras. Jo brolis Jurgis Elisonas, mokslininkas, Lietuvių tautosakos archyvo tautosakos pirmininkas. Panevėžio muziejaus direktorius, Panevėžio berniukų gimnazijos direktorius, zoologijos vadovėlių autorius ir taip toliau. Viso miestelio pristatymo metu mes jums deklamuojame kunigo Antano Valantino eilės. Kunigas, poetas, nepaprastai gražiai apdainavo mūsų gimtąjį miestelį. Miestelėje veikia pačios įvairiausios tautinės organizacijos. Miestelį puošia du ąžuolai. Vytauto didžiojo ąžuolas pasodintas 1930 metais Vytauto didžiojo mirties 500-osioms metinėms atminti. Prie bažnyčios ir Povilo Grakausko ąžuolas pasodintas Šiaulių sąjungos įkūrimui atminti, po juo pakasti sąjungos narių įstatą ir sąrašą. Gamta atbūdo, dirbti mus kviečia, šaukia visus prie šviesos. Ženkime, broliai palėveniečiai, išti dirbonus tamsos. Iki šiolis naudėm nurime, kelkim šiandien namikliai. Kelkis senieji, kelkis jaunime, kelkis drauge ir vaikai. Senųjų gyventojų Palėvenė dalinama į vienkiemis prie Akmenytės, žemutinė Palėvenė prie Stirniškių, aukštutinė Palėvenė prie Ožekalnio, Kleištorius, centrinė miesto dalis. Nepasiklyskite, kai atvyksite pas mūsų svečius.